pristatau jums ypač aukšto ir stabilaus derlingumo žieminių kviečių veislę Artist. Ši veislė pradėta tirti Lietuvoje dar 2014 metais, o 2017 metais buvo įtraukta į Lietuvos bandymo stočių standartinių veislių sąrašą. Tai reiškia, kad ši veislė matė tikrai šaltų žiemų ir sausringų bei karštų vasarų. Tačiau kiekvienais metais šios veislės derlingumas buvo vienas iš aukščiausių. Praeitų metų mūsų demonstracinių bandymų rezultatai Kėdainių rajone, kur pasėjome 10 skirtingų veislių po pupų, Artist veislė subrandino patį aukščiausią derlių, kuris siekė net 11,2 tonos iš hektaro. Būtina paminėti ir aukštus kokybinius parametrus. Veislė Artist paprastai formuoja antros, trečios kokybinės klasės grūdus, o aukštas ir, kas yra labai svarbus, stabilus kritimų skaičius apsaugo jūsų derlių, jeigu javapjūtės metu netyčia užklupo lietus. Dar vienas svarbus faktas, kalbant apie veislę Artist, tai yra jo atsparumas nepalankioms augimo sąlygoms. Šią vasarą vaikštinėdamas po Kauno bandymų stotį ir vertindamas visas ten pasėtas veislės, pastebėjau, kad po karštojo periodo veislė Artist buvo mažiausiai paveikta streso. Svarbu žinoti, kad augindami Artist veislę tikrai gausite gerą derlių, esant nepakankamam drėgmės kiekiui, kadangi veislė toleruoja puikiai sausringas sąlygas. Veislė rudenį vystosi tikrai intensyviai, tačiau nelinkusi į krūmijimąsi, tad rekomenduojam veislę sėti ankstyvais arba optimaliais sėjos terminais. O vertinant veislės žemkentiškumą, kadangi veislė auginama tikrai labai seniai Lietuvoje, ūkininkai žino, kad tai yra tikrai žiemojanti veislė. Pavasarį veislė Artist atsinaujinus vegetacijai vystosi pakankamai intensyviai, yra vidutinio aukščio ir žvelgiant į praeitų metų tendencijas, praėjus liūtims, tai buvo viena iš tų veislių, kurios laukuose liko stovėti ir neišgulė. Pati veislė yra vidutinio ankstyvumo, formuojanti varpose būtent stambius grūdus. Veislė Artist yra viena iš populiariausių veislių Lietuvoje. Ir tai yra dėl to, kad ši veislė yra ypač derlinga, stabili, žemkentiška ir pakanti nepalankioms augimo sąlygoms.